Šiandien žiniuose. Greitų metų pasirodys galimybių pasas Lietuvoje. Ką apie tai mano litiškiai? Pritariu, aš pasiskiepinau du kartus jau ir norėčiau keliauti vasarą. Po pusės metų pertraukos lauko terasą lankytojams atvėrė Dzūkijos dvaras. Siūlom rezervuoti staliuką, kad tikrai turėtų vietą, o kas vat atvyksta be rezervacijos, kartais turi ir eilutį palaukti. Varžovus nokautą pasiuntė dainaviečiai Telšiuose pratęsė pergalių seriją. Labas vakaras, su jumis Dzūkijos televizijos žinios ir aš Tomas Pukys. Pradėkime žinias. Vyriausybei pritarus greitų metų pasirodys ekonomikos ir inovacijų ministerijos inicijuotas galimybių pasas, suteikiantis asmenims naudotis platesnėmis galimybėmis Lietuvoje. Ko iš galimybių pasų tikisi ritiškai domėjusi žurnalistė Gintarė Kačiauskaitė. Vyriausybės įsakymu nuo gegužės 24 dienos Lietuvoje įsigalios galimybių pasas. Tai yra, asmeniui bus suteikiamas QR kodas telefone, kuris suteiks mažiau apribojimų pasiskiepijusiems nuo koronaviruso. Taip pat turintiems neigiamą PGR tyrimą ar antigeno rezultatą bei persirgusiems COVID-19 viruso asmenims. Nuo šio tyrimo rezultato turės praeiti nedaugiau kaip 180 dienų. Galimybių pasą taip pat gaus vaikai iki 16 metų amžiaus. Norint gauti galimybių pasą, pradėjus veikti sistemai, per elektroninius valdžios vartus interneto puslapyje reikės suvesti asmens autentifikavimo duomenis ir išsaugoti suteiktą QR kodą telefone arba atsispausdinti. Alytiškiai, nors ir teigiamai atsiliepia apie galimybių paso naudą, mano, jog bus skirtingų nuomonių dėl paso įsigaliojimo. Žinokit, bus skirtingų nuomonių. Ir dabar taip yra. Nežinau kaip. Daugiausiai, nu kaip, jaunimas galbūt pasirinks tą galimybių pasą, o vyresnė aš nežinau. Yra visokių nuomonių. Gyventojai tikisi, kad galimybių pasas suteiks galimybę laisviau jaustis ir nevaržomai socializuotis. Pirmiausia, reikia aplankyti artimuosius, o paskui, tai nežinau, į Palangą. Sūnus ten turi savo buveinę, va, tai į Palangą pirmiausia. Į Birštuną, į Druskininkus važiuojam, va, visur. O man tai norėtųsi su draugais daugiau susitikti. Dabar toks biskį atskirtas, ramus, o man norėtųsi matytis, judėti ir atitinkamai bendrauti. Galimybių paso dėka bus galima maitinimo įstaigose viduje aptarnauti žmonės. Taip pat įsigaliojus šiam pasui leidžiama rengti iki 500 žiūrovų turinčius renginius tiek uždarose, tiek atvirose vietose. Galimybių pasas panaikins ribojimus asmeninėse šventėse dalyvaujančių žmonių skaičiui. Su šiuo pasu patalpas asmeninėms šventėms taip pat galės nuomotis neribotas asmeninės šventės dalyvių skaičius. Bus galima teikti ir įvairias laisvalaikio pramogas tiek atviroje erdvėje, tiek uždaroje patalpoje. Pritariu, aš pasiskiepinau du kartus jau ir norėčiau keliauti vasarą, nes mes daug keliaunam. Be abejo, pasiilgom ir būtinai vyksim ir į teatrą, ir į, kiek jau žinom, mes buvom iš anksto nusipirkę bilietus. Nebuvo vaidinimų ten ir tų visų renginių. Ir aišku, vyksim, kai tik atsidarys. Seniorai taip pat palaiko šią idėją ir vilisi greičiau sugrįžti įprasto gyvenimo linkme. Taip, viskas labai gerai. Jeigu teks keliauti, aš esu jau gavęs ir antrą dozę, tai man tai tas labai gerai. Viskas tvarkoj. Aš pasiilgau ir spektaklių, ir kino teatrų, ir šiaip, ir koncertų, ir visi išvažiavimas į užsienį labai gerai. Aš toks, man reikia visko. Kai kuriuos kalbintus alytiškius stebina žmonių abejingumas ir nenoras skiepytis. Teigiama, kadangi ryte jau paskiepyta Moderna šiandien kaip tik, tai jau tikėsimės. Tai žinoma, norisi išeiti, bendrauti, važiuoti, susitikti, jau nusibodo sėdėti uždarytiems. Bet kai nelabai žmonės skiepytis, norėjo ir šiandien skiepjausi, tai iš 25 vietų 16 dar laisvų iš pačio ryto. O AstraZeneca 40 niekas nenori visiškai. Renginių norisi ir spektaklių, ir koncertų norisi, nusibodo jau metai laiko vargstama. Ir švenčių norisi, va, kad ir mieste būtų kažkokių, tai mes jau pasiilgom visko. Va, miesto šventė artėja, neaišku, kaip mes ją švęsim, kokios galimybės bus irgi.
Siekiant užtikrinti, kad galimybę naudotis pasu turėtų visi žmonės, testus kompensuos valstybė. Ekonomikos ir inovacijų ministerija informuoja, kad šiuo metu baigiami techniniai galimybių pasų sukūrimo darbai. Iki gegužės 24 dienos visuomenei bus parengta informacija, kaip konkrečiai šis sprendimas veiks. Lietuvoje pradėjęs veikti galimybių pasas vėliau galės būti integruotas į Europos Sąjungos planuojamą skaitmeninį imuniteto sertifikatą, kurio įteisinimą visos Europos Sąjungos mastu pasiūlė Europos komisija. Gintarė Karčiauskaitė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Restoranų patiekalų pasilgę žmonės jau gali jais pasimėgauti neužsakydami į namus, bet atikdami į kavinę ar restoraną. Tiesa, kol kas maitinimo įstaigos aptarnauti klientus gali tik lauko sąlygomis. Nuo gegužės pirmosios dienos lauko terasą lankytojams atvėrė Radžiūnų kaime įsikūręs restoranas Dzūkijos dvaras. O restoranų patiekalų užsilgę klientai sugrįžo vos atšilus orams. Laisvėjant karantino sąlygoms, maitinimo įstaigos galėjo atnaujinti savo veiklą. Nuo gegužės pirmos dienos lauko terasą lankytojams atvėrė gamtos apsuptyje Radžiūnų kaime įsikūręs Dzūkijos dvaras, o restorano patiekalų įsilgę klientai sugrįžo vos atšilus orams. Iš tikrųjų, nežinau, tas karantinas buvo toks tarsi žiemos miegas, nes pusę metų mes taip tiesiog laukiam, kada čia bus galima, kažkaip negalvom, kad viskas taip ilgai užsitęs. Ir laukiam dabar va, su tuo pavasariu, viskas kaip ir atsidarė, gegužės pirmą pradėjom dirbti. Tai iš tikrųjų labai priklauso nuo orų viskas, kadangi ir patys klientai, jie nevažiuoja, kai būna niūri diena ar lietinga, vėjuota labai stipriai, bet pavyzdžiui, praeitą savaitgalį tikrai buvo žymiai geresnis oras ir buvo saulėta, tai tikrai turėjom didelį kiekį klientų, buvo net ir eilės, kas laukia staliuko, tai iš tikrųjų džiugu labai. Bet kai tik tai atšilo, iš karto visi šoko važiuoti į gamtą ir džiaugtis restoranų terasa. Po pertraukos restoranas Dzūkijos dvaras lankytojus pasitinka su atsinaujinusiu meniu, o kad ir prastesnis oras nesutrukdytų apsilankyti restorane, lauko terasoje nuo vėjo ir lietaus lankytojus apsaugos tentinė palapinė ir sušildys lauko šildytuvai. Tai mes atsinaujiname šiek tiek savo meniu, tai visada iš tikrųjų stengiamės ar karantinas ar ne karantinas, stengiamės įnešti tų kažkokių naujovių, kad klientas atvažiavęs turėtų vis kažkokių naujų skonių paragauti. Ir taip pat dėl pačios kavinės, tai dar vat, vis laukiame, bet labai ilgai rinkomės naujus indus, tai vat, jau turėtume gegužės antroje pusėje gauti naujus indus, kur irgi jau šiek tiek pakeis gal tą visą maisto išvaizdą ir patiekimą. Atlaisvinus karantiną lauko kavinių, terasų, kitų maitinimo įstaigų lankytojai priimami ribojant srautus, šiuo metu prie vieno staliuko kavinėse leidžiama sėdėti ne daugiau nei dviem asmenims išskyrus vienos šeimos narius. Maitinimo įstaigos taip pat turi užtikrinti 2 metrų atstumą tarp stalų. Dabar kol kas galima priimti klientus tik tai terasoje ir į vidų dar kol kas negalime įsileisti, tai bus galima daryti tik tai nuo gegužės 24 dienos, o vėliau žiūrėsim, dabar kol kas tiesiog yra išlaikomi atstumai tarp staliukų, kurie turi būti kaip ir 2 metrai. Visada klientam rekomenduojame pasirezervuoti staliuką, kadangi dabar dėl tų didesnių atstumų turime mažiau sėdimų vietų ir gali prie vieno staliuko sėdėti arba vienas šeimos ūkis arba 2 asmenys iš 2 skirtingų šeimos ūkių. Tai va, tai tiesiog siūlom rezervuoti staliuką, kad tikrai turėtų vietą, o kas va, atvyksta be rezervacijos, kartais turi ir eilutį palaukti. Pasak personalo ir marketingo vadovės Aurelijos Aldonytės, šiuo metu jaučiamas ir nemažas susidomėjimas asmeninių švenčių minėjimų. Pavyzdžiui, šiltuoju metų sezonu prasideda vestuvių organizavimo maratonas, neišimtis ir šie metai. Tai iš tikrųjų dėl pačios salės Nemuno užimtumo tiek vestuvėm, jubilėjom ir kitom šventėm, tai tikrai turime nemažą užimtumą. Gal šiek tiek jisai yra laisvesnis birželio mėnesį, nes dar tikrai nebuvo viskas aišku, ar jau bus galima švesti, bet liepa rugpjūtis, tai tikrai visas jau kiekvienas savaitgalis bus darbingas, o rugsėjais po truputį irgi pildosi, matome, kad tikrai paskutinių metų rugsėjo mėnesio orai buvo tikrai šilti, tai keliasi iki pat rugsėjo pabaigos šventės. Lietuvoje mados, sakyčiau, kad paskutinius metus 2 išlieka kaip ir panašios, kadangi dažniausiai šventė renkasi daryti rustic stiliaus, romantiško stiliaus, tikrai kažkaip pas mus šventės vietoj nesirenka tų tokių labai pompastinių dekoro elementų ir panašiai, tai vestuvų ceremonijos irgi kažkaip šiais metais matome tendenciją, kad daug kas renkasi daryti pas mūsų sodelyje. Nežinau, ar tai dėl to, kad bažnyčioje iškilo reikalavimai vestuvų šventėm, tiesiog yra daugiau dalykų, ką turi pasidaryti iki vestuvų ceremonijos jaunieji, ar nežinau, gal tiesiog traukia gamta ir ta mūsų graži aplinka Lietuvos.
Radžiūnų kaime įsikūrusią maitinimo, laisvalaikio, apgyvendinimo ir pramogų erdvę jau seniai pamėgė ne tik Lietuvos gyventojai, bet ir svečiai iš užsienio. Kad vieta būtų kuo patrauklesnė lankytojams, čia nuolat įgyvendinami nauji aplinkos gražinimo projektai ir įrenginėjamos naujos erdvės. Lyginant su kitom vietom Alytuje, tai tikriausiai mūsų didžiausias pliusas yra gamta ir aplinka. Ir aišku, visada stengiamės šiltai bendrauti su klientais, labai juos mylim. Kadangi tai yra šeimos verslas, tai tikrai stengiamės, kad ir kolektyvas visi būtų tokie kaip šeima. Ir norisi, kad ir klientas jaustų tai, kad daromas visas darbas yra su didelė meile. Nuo gegužės 24 dienos restorano lankytojai bus aptarnaujami ir viduje. Tiesa, norintys apsilankyti turės atitikti tam tikrus reikalavimus. Pavalgymas restorano viduje yra galimos nuo gegužės 24 dienos su galimybių pasu. Tai dar truputėlį laukiame detalių, kaip viskas vyks, ypač dėl tų testavimų, su kurie turi būti kaip ir para iki apsilankymo restorano viduje arba asmenėje šventėje. Bet kažkaip tikiuosi, kad šią vasarą visiems tie visi banketai ir asmenėje šventės įsivažiuos, nes tikrai jaučiasi, kad ir jaunieji laukia. Ir net ir tas galimybių pasas matosi, kad jų neišgąsdino ir jie tik džiaugiasi, kad bus galimybė suteikta daryti savo šventę. Po pusės metų pertraukos duris atvėręs restoranas Dzūkijos dvaras, kaip ir kitos maitinimo įstaigos, deja, bet patyrė nuostolių. Sugrįžti į prieš pandeminį lygį reikės laiko, sako personalo ir marketingo vadovė Aurelija Aldonytė. Tos pasekmės buvo tokios, kad buvo kaip ir sustabdyta veikla, tai nebuvo jokių nei pajamų, nieko, realiai darbuotojai visi irgi pusę metų buvo namuose, tai tikrai jaučiasi tas, kad visi užsisėdėjome, bet kažkaip po truputį bandome išsijudinti, nes visiems reikia sugrįžti į tuos darbus, aišku, gal šiek tiek yra sunkiau, ta pradžia tokia šiek tiek, nu, kai įsisėdėjai pusę metų, tai tikrai taip jaučiasi ir tas ir stresas, norisi viską gerai padaryti ir atrodo net pamiršai, kaip tą daryti, kaip aną daryti, tai net jautėsi stiprus jauduliukas prieš visą atsidarymą, o kai dabar pradėjome dirbti, tai viskas kaip jau ir gerai ir tikimės, kad greitai įsivažiuosim. Rūta Kašėtienė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Rytoj, trečiadienį, 15 val. Vyks perspėjimo informavimo sistemos patikrinimas. Šio patikrinimo metu visoje šalies teritorijoje bus įjungiamos sirenos, į mobiliosius telefonus bus siunčiami pranešimai. Gyventojų yra prašoma išgirdus sirenų garsus įjungti televizorių arba radijo imtuvą ir išklausyti informaciją. Na, o toliau žiniuose matysite dienos kriminalus. Gegužės 8 dieną apie 3 valandą Lietuvoje aukštojoje gatvėje namuose neblaivus vyras smurto prie savo neblaivę sutuktinę. Įtariamasis sulaikytas ir uždarytas ilgalaikio sulaikimo patalpą. Gegužės 9 dieną apie 2 valandą prie Nūrojone Balbieriškio miestelėje namuose prieš moterį smurtavo sugyventinis. Įtariamasis sulaikytas ir uždarytas ilgalaikio sulaikimo patalpą. Gegužės 9 dieną apie 19 valandą Alytaus rajone Butrimonių miestelėje namuose prieš moterį smurtavo sūnus. Įtariamasis sulaikytas ir uždarytas ilgalaikio sulaikimo patalpą. Gegužės 10 dieną apie 1 valandą prie Nūrojone Jiezne pastebėta, kad pro langą įsibrauta į vaistinės vidų ir pavogtas kasos aparatas. Nuostolis tikslinamas. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Alytaus Dainavos futbolininkai vis labiau įsibėgėja A lygos čempionate. Šį kartą Dzūkai Telšiuose įveikė vietos Džiugo komandos pasipriešinimą. Plačiau apie tai netrukus. 13-ojo OptiBet A lygos turo rungtynėse tarp išvykoje rungtyniavusių Alytaus Dainavos ir Telšių Džiugo įvarčių nepritrūko. Per 8 minutes pasižymėję net 3 įvarčiais ir pasiuntę šeimininkus į nokdauną, dainaviečiai sugebėjo išlaikyti persvarą ir švesti pergalę rezultatu 3-2. Nors rungtynės Telšiuose aktyviau pradėjo aikštės šeimininkai, bet Tomo Ražanausko treniruojama Alytaus komanda nuo 30-osios iki 37-osios minutės pelnė net 3 įvarčius ir susikrovė pergalingą persvarą. 30-ąją mačo minutę Kirilas Čiamba baudos aikštelėje surado Titą Vitukyną, kuris suklaidino varžovą ir tiksliai smūgiavo į artimą į vartų kampą. 0-1. Vos po 2 minučių Dainavos futbolininkai dar kartą nubaudė šeimininkus, kai po Paulius Golubisko perdavimo pasižymėjo Saidas Kamuličius.
Galutinai varžovos į nokdauną Lietiškį pasiuntė 37 minutę. Paulius Golubickas surado į šeimininkų baudos aikštelę įkertantį Kirilą Čembą, kuris sėkmingai pasinaudojo atsiradusią varžovų spragą ir padidino persvarą iki 3-0. Tiesa, dainaviečių dominavimą Telšių dirbtinės dangos aikštėje kiek sušvelnino Džiugo puolėjas Nasko Miliavas. 44 minutę taikliai pasiuntęs kamuolį į tolimą į Dainavos vartų kampą. Antroje rungtynių pusėje abi komandos ilgą laiką nesukūrė progų, o dainaviečiams didesnė kėlinio dalį teko žaisti atsitraukus. Visgi šeimininkai savo šansų pasinaudojo 79 minutę, kai Telšių Džiugo puolėjas Aivaras Semsė sumažino dainaviečių persvarą iki 3-2. Rungtynių pabaigoje žemaičiai kilo į lemiamą šturmą link Martyno Matijoškos ginamų vartų. Tačiau Alytaus klubui atsilaikyti padėjo į kovą mieste Vytautas Lukša ir Deividas Matulevičius. Kartu su likusiais Dainavos futbolininkais nepalikę šansų išlyginti mačo rezultato, alitiški šventė jau trečiąją pergalę per ketverias pastarąsias rungtynes. Po pergalės Telšiuose Dainava su 9 taškais išlieka 9. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Tai tiek šiandien žiniuose, netrukus orai. Gražaus jums vakaro. Trečiadienio naktį vis dar būsime aukšto slėgio sūkurio įtakoje. Dangus ir toliau bus giedras ir žvaigždėtas. Lietaus nenumatoma, toliau pus pietryčių vėjas, kuris truputį aprims, tačiau išliks apysmarkis. Trečiadienio dieną išryškės kova tarp skirtingo slėgio barinių darinių. Prie rytinio šalies pakraščio priartėja šaltasis atmosferos frontas. Vakaruose vyraus menkas debesuotumas, rytuose praplauks pavieniai tankesni debesys, kurie kai kur atgins trumpo lietaus. Vėjas vėl sustiprės iki smarkaus. Pūs iš pietryčių. Į šalį plūstantį šilumą neleis termometrams nukristi. Naktį Lietuvoje 12, Kaune 13, Vilniuje 14, Klaipėdoje 15 laipsnių šilumos. Dieną temperatūra kops iki malonios vasariškos šilumos. Po pietų termometrai Alytuje ir Vilniuje pakils iki 22, Kaune 23, Klaipėdoje 24 laipsnių šilumos.